labiau saulėta pas mus. Gal šiandien išeis padaryti Čiuožynių dieną. Mes mėgstam su Jėva susirast kokią nors tobulą vaizdo vietelę po pusryčių ir gerti kavą ir mėgotis vaizdu. Tai šį kartą vieta yra čia. Varom čiuožti. Labiški. Nematau, ką kovojam. Sakė, per sunkus, bet varau dasikį lauduo. Thank you.
Radau draugą. Važuoja gerai. Lauktuvių pirkti. Bet ten pas visas mums rinkėjo. Ir dar vienas žalvo. Ui! Tai kas?
atsidūsti. Nu, tad aš buvo pradėjau vaikščiai, pradėjau tur mašiną tas polį. Mašiną dar greitai. Pranta, tie mašiną nenumėjo, čia noris atvytas. Bet kaip jūda, nenutrenkia, man nebama. Ok, mašinos, nu, tipo, jis pribėga, prie pat durų ir man tiek šlubai būna. O eisim šunus pažiūrėti. Šiniukus? Tai tam bus. Pasimsiu patelį. Šiniukų ar kačiukų? A kur jie buvo? Tuo, lauktuves supirktos. Einam mėguoti paskutinę naktį.